Vilniuje neseniai vykusios diskusijos, nuo ko prasideda ugdymas metu, specialistai kėlė svarbius su neformaliuoju švietimu susijusius klausimus. Kokį jauną žmogų ugdome šiandien, ko jam reikia iš tiesų, kas padeda išnaudoti neformaliojo ugdymo potencialą. Dabartinis vaikas, ko gero, kaip vaikas, jis mažai skiriasi nuo visų kartų vaikų. Jis toks pats smalsus, besidomintis, veiklus. Jam reikia, kad jis būtų matomas, kad būtų pripažįstamas, kad būtų pastebėtas. Antraip jis būtinai suras tokią veiklą, kurios nepastebėti mes jau negalėsime. Sukurta ir išbandyta idėja pinigai paskui vaiką principu finansuoti pasirenkamo vaikų ugdymo veiklas leidžia vaikam atrasti naujų, dar niekada nematytų veiklų, kuriuose gali būti savimi. Neformalusis vaikų švietimas – tema, kurią būtina diskutuoti, ieškoti naujų sprendimų ir galimybių. Nelikite abejingi, prisijunkite ir padėkite ugdyti laimingus ir protingus piliečius.